Arba jeigu ten... naglai nepradėsi eiti, tai ne, net nepradės. Tai to turbūt ir tenka vietas, nežinau. Naglai tiesiog eiti per gatvę ir... O leisti patekti, kad jis jau tokia varinė situacija? Nu, dar ne, šiaip neteko. Ta prasme, aš matau, jeigu pamatys, kad spės, nu, matau, kad spės sustabdyti, tai lendu. Jeigu ne, tai net nerizikuoju. Bet Vilniuje tai tikrai, va, buvau kitą miestę, tai ten, nežinau, ten patys sustojo, laukia. O čia tai reikia naglai lysti. O kokiame mieste buvo tokie mandatus? Vievė, Elektrėnuose šiaip pagrindė. Tai ten, va, ten ir pėsčiųjų perėjų, ta prasme, nėra autobusų, nėra tokio transporto, žmonės niekur neskubi, dėl to visus praleidžia per šiai lėsti. Kaip manote, kokie priemonės reikėtų kėtis? Gal tokį išėjo teritorijoje zonoje trūksta šviesoforų, policininkų? Šiaip aš nežinau, dabar tas teisės nutarka kas antras ir važinėja kaip nori. Visokios blandinės pri šitą burną padirba ir gauna, kad aš tas teisės ir tą mašiną ir visiškai nežiūri į kelią. Va, tai aš nežinau priemonių kokių statyti gal burnos už kampo pareigūnus gan bausti. Šiaip šviesoforą nežinau ir padėtų, nes ir per šviesoforą pavojinga vaikščiai. Kas kviečia Vilnių, tai tikrai. Sustoja, bet būna, kad pralenda, bet ir nuvažiuoja, kai jis neužsado man kelią. Ar jums yra pačiam tegis sudirti su labai žiūrėjais vairuotojais? Taip, iš jūsų sudirti. Nu, kad išlininėjo, bet tokiu šiandieną važiuoju, kad sustojant perėjos, nesvarbu, kas aplinkiniai žmonės sugeba vairuotojais, sustoja ir viskas sustoja. Žmogų išleidžia po šalį sudėti. O daugiau tai nebūtų. Kaip manote, kokių priemonių reikėtų jums patarti? Taip, būtų suvotojų, kad tam pabėjo. Taip, būtų suvotojų, kad tam pabėjo. Geresnės vadės suvotojų. Na, bet tiesiog įpraigai nebūtų pamato, kad tas suvotojus yra. Nes panešti arba kai registro daryti. Arba jeigu daugiau ant tų skundų, ant tą pačią suvotojų eina, tada yra visi žiūrėtų. Ar pažiūrėtų teko, kada nors jis pasipotojus? Ne, ne. Ar dažnai susidurėte su vairuotojais, kurie piktybiškai nepraleidžia per perėjas pėsčiųjų? Labai retai. Labai retai? Taip. Tai manote, kad Vilniuje vairavimo kultūra yra? Taip. Tiesiog reikia orientuotis, kada matai, atsistoji prie perėjos ir matai atvažiuojant transportą, susiorientuot, jis piktybinis ar nepiktybinis, jeigu jis piktybinis, praleidžia. Žinokit, būna, jo, būna dažnai ir kadangi esu mama, tai va, ypač su vaikučiukai, nu, tai aktualu, tai tikrai būna ir dažnai ir piktai ir visa kita, ir tikrai nedrasu, nes kai, nu, per perėją visą laiką labai stipriai dairausi, tai tikrai nedrasu ir vėlgi, va, galiu palyginti, gyvenu kelis metus užsienį ir vienu ir kitoj šaly, tai Anglijoje gyvenu Londone ir gyvenu Norvegijoje, va, nesenai, tai Norvegija tai iš vis kažkoks pasaka, ten rojus, ten galiu įsimerkus per gatvę eiti ir nebijoti, nes visur sustoja, jeigu su vaikučiu ir net be perėjos ir panašiai. Tai tiesiog, kai grįžti vat, iš tų šalių į Lietuvą, tai labai pasijaučia ir taip tiesiog nu, reikia priprasti pagėti. Bet šiaip tikrai situacija pagerėjo, sakyčiau. Ar manote, kad sostinėje yra vairavimo kultūra išsivysčiusi? Aš manau, kad truputėlį gerėja. Dar daug ten tų skraidančių, nes iš tikrųjų, vat, ypač sakau, po Norvegijos, kai grįžom, netgi vat, vyras vairuoja, aš pati kaip ir nevairuoju, tai tikrai pasijaučia ir taip ir nedrasu, bet paskui pranti ir atrodo normalu, nes ten nieks nelaksta, ten iš vis ten vairuotojai, ten toks džentelmeniškumas, kad tikrai reiktų pasimokyti. Bet šiaip manau, kad gerėja, tikrai gerėja. Palyginus, kiek metų anksčiau buvo ir kaip dabar, tai tikrai geriau, man atrodo.